Sveiki, mėlyje. Kągi šį kartą pakalbėkim apie tai, kaip fotografuotis ir padaryti gražesnių nuotraukų prie kalėdinės eglutės. Kaip matot, patys miestas jau pasipuošęs, jau vaikšto, jau lanko visas gražias papuoštas vietas, tas pačias eglutės miestuose. Tai visą laiką šeimos norint fotografuoti, ar tai su mobiliu, ar tai su savo fotoaparatu, veidrodiniu. Todėl būna klausimų visada, kaip nusifotografuoti gerai, nes, sako, veidai dažniausiai per tamsus, būtent per tamsus veidai. Taigi, pakalbėsim apie tai, o prieš tai nepamirštam spausdėm laiką, būtinai paspaudžiam prenumeruoti, nes turbūt daugiau kaip pusė žiūri neprenumeravę, tai kažkokia netvarka, mėlyje, nepatingėkit, prenumeruokit, prašau. Tai man yra labai svarbu. Pakomentuokit arba užduokit naujų temų, kas jumis domina, kas jumis kankina, ką jūs norėtumėt daugiau išgirsti, daugiau sužinoti, kad aš galėčiau patart. Tai labai, labai gerai. Ir aišku, paspauskit skambutį, kad nepraleist kitų video, kad nepraleist kitų pamokėlių, taip galėsim mokytis kartu ir turėti, žodžiu, daugiau žinių, kuriuom galima bus pasinaudoti. Štai tokiom šventiniam dienom, šventiniam progom, tai padės jums. Gerai, mėlyje, taigi, atrodo patys paprasčiausi dalykai, kai mes fotografuojamės arba kažką fotografuojam, tai vėlgi reikia atkreipti dėmesį į šviesą. Kad šviesa kristų į žmogų, kurį susifotografuot, arba save jai fotografuoja, darot, pavyzdžiui, selfie, tai šviesa turi kristi teisingai. Jokiais būdais neturi būti fonas šviesesnis, nei kad jum priekinė, arba vadinkim piešinti ar užpildanti šviesa, kuri apšviečia jūsų veidą. Jeigu fonas šviesesnis, o kaip jis gali būti prie eglutės šviesesnis? Labai paprastai. Kaip taisyklė, pastebėkit, kaip žmonės fotografuoja, pavyzdžiui, prie kokio šviečiančio užrašo, pavyzdžiui, Kaunas, arba ten Vilnius, arba nežinau, kažkas Alytus ten, ar ne, yra kiekviena mieste, kur šviečia šitas užrašas ir simbolizuoja mūsų miestą. Ir būtinai atsistoja tiesiai prieš jį. Kas atsitinka tada? Atsitinka taip, kad jūsų veidas tamsoje, o už nugaros stipriai šviečia visas užrašas. Pasakysite, ką man tada daryti, ką tokiu atveju daryti. Yra keletas būdų. Jeigu jau tikrai suplanavai eiti į miestą su šeima ar vienas, pagalvok apie tai, kad reikėtų kažkokio šviestuvo. Jei selfie darysis, gali būti, kad tau užteks ir lemputės, kuri yra tavo mobiliam. Bet tokiu atveju tau reikėtų fotografuotis su galinė kamera arba nugarinė kamera. Kuo gerai? Tuo, kad tave gali apšviesti lemputė. Ir kitas dar dalykas, kas yra gerai, tai kad tos kameros duoda geresnę kokybę, žymiai geresnę kokybę. Todėl aš ir dabar save filmuodamas filmuoju su galinė kamera. Nors save aš nematau, bet daugmaž aš žinau, kaip nustatyti, taip, kad nusifilmuočiau gerai, kompozicija būtų gera. Būtinai fotografuoti, jeigu tik tai įprasit, pamatysit, kokią jūs turėsit kokybę žymiai geresnė. Bet prieš tai reikia pasitreniruoti, kad pataikyt tikrai gerą kompoziciją, kad, žodžiu, papultum teisingai į kadrą. Taigi, jeigu fotografuosis taip, tu visada gali įjungti tą lemputę ir save apsišviesti. Bet kaip taisyklė, ta lemputė šviečia per stipriai. Ir kas tada atsitinka? Jeigu fotografuojamės prie užrašo, tai greičiausiai užrašas matysis ir jūsų veidas taip pat matysis. Bet jeigu fotografuosit, pavyzdžiui, prie eglutės, tai gali būti, kad jūsų veidas bus stipriai apšviestas nuo lemputės, o eglutė tamsi. Štai kaip veikia. Ta lemputė šviečia tik tai tą atstumą, kurį jūsų mobilus arba fotoaparatas, tarkim, nustato iki jūsų. Ir jis duoda skaitus tiek šviesos, kiek jisai mano, kad teisingai tiek, kiek reikia. O iš tikrųjų gaunasi, kad jūs stipriai apšviestas, o ten, pavyzdžiui, tamsus fonas, jis pasidaro visai tamsus, beveik nieko nesimato. Todėl atkreipkit, mėlyje, dėmesį būtinai į šviesą, iš kurios pusės krinta šviesa. Kas yra svarbu? Kad šviesa kristų netiesiai į veidą. Atkreipkite dabar dėmesį į mane. Šviesa ateina štai čia. Krinta štai čia. Ir jeigu neužeisiu į tamsesnę vietą.
jeigu šviesesnė vieta, štai yra properša, tada šviečia tiesiai man čia į veidą. Bet aš, kaip matot, filmuoju iš tos pusės. Todėl ir prie eglutės arba prie kažkokių gražių šventinių papuošalų mieste pasistengit, kad galbūt, nežinau, gatvės žibintas ar kažkokia kita lempa ant namo pakabinta, jinai šviestų. Ir jūs tada galit pasisukti taip, kad save fotografuot štai taip tiesiai, bet lempa šviestų maždaug 45 laipsnių kampu. Jūs turėsite tikrai gerą šviesą. Dabar sakysit, o tai kaip man prie eglutės irgi nusifotografuoti, jeigu aš nueinu toliau ir ten jau tamsu, jokių ten nėra lempų, jokių nieko, kurios mane apšviestų. Kaip aš minėjau pradžioj, labai gerai pabūt pasiruošus ir turėti kokią nors lemputę ar prožektoriką, kuris galėtų jumis apšviest, jeigu jūs esat ne vienas. Mes dažnai taip darom. Jeigu einam ar su šeima, ar einam su draugais, aš būtinai pasimu kokį nors prožektoriuką ir panašiai, kad galėčiau iš toliau tuos, ką mes fotografuojam, pašviest. Aišku, jeigu mes tai dirbam profesionaliai, tai mes pasimam blykstes. Ir blykstėm pašviečiam taip pat, netiesiai, kaip sako, į kaktą, bet pašviečiam iš šono, kad gautųsi maždaug 45 laipsnių kampu, kitaip vadinama piešinti šviesa. Tokia šviesa jinai padaro nuotraukas geresnės ir įdomesnės. Taigi dabar fotografuojantis prie eglutės ir sako, noriu aš, kad eglutė man visa matytųsi tiesiog pačiame tame miesto fone. Ir kaip taisyklė būtinai atsistoja šalia eglutės, o fotografas, kuris fotografuoja tą žmogų su mobiliu ar su fotoaparatu, nueina toli iš tokio atstumo, kad visa eglutė tilptų į kadrą. Tai įsivaizduot, kaip tai atrodo, koks tai yra mastelis. Eglutė didelė, per visą kadrą, o tas žmogelis ten kažkur toli, vos ne po eglutę stovi ir ką ar jūs matysit. Taip dažnai daroma ir kai fotografuojas prie kokių gražių architektūrų mieste. Irgi kur nors atsistoja ant laiptų, o tas žmogus, kuris fotografuoja, nueina kur nors toli, nes jis nori, kad būtų visas pastatas, pavyzdžiui, kokia nors bažnyčia, matytųsi visa, o tas žmogelis ten stovi toli ant tų laiptų ir tipo fotografuosi. Šito nedarykit, mėlyje, niekada. Jeigu jau nori, kad visa eglutė kadre matytųsi, būtinai atsitraukit būtent tokiu atstumu, kai jau visą eglutę matot kadre. Tada tą žmogų, kuris nori jūs fotografuoti, pakvieskit arčiau, kad jis atsistotų prie jūsų, nežinau, per 2 metrus kokius. Per 3 galbūt, bet per 3 jau jis turbūt irgi bus visų ūgių. Matysis, tai gali būti tiesiog irgi per toli, žmogus irgi gali būti per mažas. Tiesiog atkreipkite į tai dėmesį, kad nereikia statyti ten prie eglutės, o reikia arčiau jį pasikviesti ir tada matysis fone ir eglutė gražiai, ir tas žmogus gražiai matysis. Bet be pašvietimo gali būti, kad tas žmogus bus tamsoje. Atkreipkite į tai dėmesį būtinai, kad reikia kažkuo pašviesti, reikia turėti kažkokį pašvietimą. Vėlgi, sako, tai man su mobiliais viskas gaunasi gerai, nufotografuoju ir viskas matosi ir panašiai. Taip, mobilus yra, taip juose užtaisyta, kad tokios programos yra kaip HDR. Ir jos padaro iš daug kadrų, padaro vieną. Tai ką tai reiškia? Tai reiškia, kad tamsias vietas pašviesina, o šviesias vietas patamsina. Ir jis padaro tą tokį lygų vaizdą. Bet tas vaizdas tampa nenatūralu. Aišku, skonio reikalas, aš neskau, kad tai blogai. Kai nori nusifotografuoti, kai nori, kad matytųsi, o nėra sąlygų, neturi jokių žibintų, tai tikrai labai gerai. Ir tai prisiminimas puikus, kad nusifotografuvai prie gražiai papuoštos eglutės ar kažkur tai dar kažką įamžinai. Viskas tvarkoj, nes tai yra istorija. Bet jeigu mes kalbam apie tai, kad išmokti fotografuoti ir naudotis tuo, kas mums yra duota, žinot, turėti išminties, tai labai puiku, labai padeda. Taip, mes per mokymus kalbam visą laiką apie tai, kaip šviesa turėtų kristi, kokiais geriau nustatymais fotografuoti, vienokiu ar kitokiu atveju, ar tai naktinėje fotografijoje, ar tai dienos fotografijoje. Pasirenkam tokį, kokį reikia režimą. Ir čia turbūt irgi klausimas. O jeigu su savo fotoaparatu, veidrodiniu arba sisteminiu fotografuoju, kokį geriau režimą pasirinkti? Aš tai pasakysiu paprastai. Pagrindiniai režimai tai turbūt yra 3. Tai M režimas, kai viskas nustatoma rankiniu būdu. A režimas arba pas Canon AV režimas, tai būtų diafragmos prioritetas, pusiau automatinis režimas. Ir
S režimas, jei pas Canon tai TV režimas, tai būtų prioritetas išlaikymui, pusiau irgi automatinis režimas, tai 3 režimai. Taigi aš sakau taip, kad jeigu tu niekur neskubi, atėjai su šeima, atėjai su draugais, tai tu gali pasirinkti M režimą ir viską nustatyti labai tiksliai, labai gerai, profesionaliai, bet gaunasi lėtovai. Pasirinkus A režimą, fotoaparatas reaguoja jau kitaip. Jisai, matydamas, pavyzdžiui, stipriau apšviestą foną, visą laiką padarys tau veidą tamsesnį. O jeigu bus fonas tamsesnis, tada jis tau veidą gali padaryti per šviesų. Kodėl? Todėl, kad jis reaguoja matydamas aplinką ir jo eksponometras nustato pagal taip, kaip reaguoja. Eksponometras tai panašiai kaip termometras. Tik termometras nustato temperatūrą, o eksponometras švies. Ir jeigu per daug šviesos, ką jis daro? Stengiasi viską patamsinti. Ir tas žmogus, jeigu jo veidas neapšviestas, tamsėja kartu su visu tuo šviesiu fonu. Ir pat atsiminkit šitą taisyklę. O jeigu fonas per tamsus, tai ką jis daro? Jis pradeda šviesinti. O jeigu žmogaus veidas ir taip buvo apšviestas, ką jis daro? Jisai dar tampa šviesesnis. Kodėl? Todėl, kad fotoaparatas stengiasi išviesinti tą visą tamsų foną ir tuo pačiu pašviesina dar labiau žmogaus. Tai vat pasirinkimas, kokį režimą mes apie tai kalbame ir mokymuose, kaip nustatyti geriau. Taigi M režimu mes galime nustatyti lėtai, bet už tai labai teisingai, gerai. A režimu jau fotoaparatas pusę darbo atlieka užžymės. Ir va štai gali atsitikti taip, kad gali būti per šviesu ar per tamsu. Todėl tenka reguliuoti expo korekciją, kad šiek tiek patamsinti ir pakartot kadrą. Bet bene svarbiausia vis dėlto grįžtant į pradžią yra šviesa. Ir jeigu jūs turėsit kažką, su kuo galima būtų pašviest, tą, kurį jūs fotografuojat, žmogų ar grupę, visą laiką jūs išlošit, visą laiką bus nuotraukų geresnių. Tada gali būti, kad matysis ir fonas gražiai, ir tie žmonės apšviesti gerai. Tik taip atsiminkit vieną dalyką, kad stenkitės nešviesti tiesiai. Aš, pavyzdžiui, va taip fotografuoju ir tiesiai švieti, ar tai blyksta, ar tai kokiu tai prožektoriu, ar kokia tai lempa. Ne, pasistengit, kad ta lempa ar blykstė būtų jūsų rankoje, ne ant fotoaparato, o rankoje. Ir jinai būtų maždaug 45 laipsnių kampu į tuos žmonės, kad pašviestų šiek tiek iš šono, ne tiesiogiai kaktą, bet iš šono. Ir jūs vėlgi turėsit visai kitokias geresnės nuotraukas. Čia galima iš tiesų daug kalbėti, bet jūsų per mokymus išsiaiškinam tuos dalykus iki pilnai, kad suprast, kaip tai veikia. Tai yra iš tiesų įdomu. Iš tiesų įdomu, kai tu tai supranti, viskas veikia kitaip, viską tu pamatai ir gaunasi. Žinot, mes tamsoj, naktinė, prie eglutės fotografijų tenka didinti jautrumą. ISO, jūs tą turbūt žinot ir girdėjot, ar ne? Tai kuo jis didesnis, atsiranda daugiau triukšmų. Todėl mums yra labai svarbu nustatyti taip, kad kuo mažiau pakiltų triukšmai. Taigi M režimu fotografuojant, turbūt būtų geriau išlaikymą palikti nelabai greitą. Turiu menį, kad maždaug 1/60, 1/50 išlaikymas. Ir atsiminti reikia, kad jau tada reikia laikyti fotoaparatą tvirtai, kad nesujudint, kad žmonės nejudėtų, nešokinėtų. Diafragma pasilikti 2,5, 2,8, jeigu leidžia jūsų objektyvas. Vat, ir toliau jau jautrumą didinti tiek, kiek jums dar trūksta, kad nebūtų nuotrauka per tamsi. Vat ir viskas. Paprastas nustatymas ir jūs turit jau geras profesionalias nuotraukas. Taigi, mylėjai, čia galima daug kalbėti, daug praktikos patart, tos duoti išminties daug, kad jūs galėtumėte tuo naudotis, bet yra pas mane 2 būdai mokytis. Ir dabar labai gera proga, nes šventės. Jūs galite tiek savo įsigyti, tiek padovanot tiems, kurie nori mokytis, nori išmokti. Tai tie 2 būdai yra: vienas savarankiškai mokytis, kitas individualiai. Savarankiškai tai yra net 10 temų. Jūs tiesiog užsakydami įrašot žmogaus pašto adresą ir tiesiai, kai sumokat, nukeliauja į jo pašto adresą ir jisai gali žiūrėti tuos videos net 10 temų. Įsivaizduot,
net 10 temų, kurias jūs galit sėdėti, mokytis, arba tas žmogus, kuriam jūs padovanojat, gali sėdėti, mokytis, bet kur, bet kada ir kiek nori laiko, neribojama. Jau įsigijus yra visas 10 temų jūsų. Tai labai labai patogu mokytis ir suprast, sužinot daugiau apie fotografiją. Na ir individualus. Tai reiškia, kad mes mokomės kartu, individualiai. Tai tik tai tu ir aš, arba ta žmogus, kuriam tu padovanoji tos mokymus. Mokomės viso 12 akademinių valandų, susitinkam net 6 kartus. Ir tai yra visi mano profesionalūs patarimai, visos mano žinios, kaip daugiau virš 30 metų sukauptos. Tie patarimai labai padeda. Daugumas mano mokinių eina ir fotografuoja jau ir šventes, ir gauna pajamas, ir papildomas pajamas, kažkas turi kaip pagrindinės pajamas. Tai labai džiugu ir man labai taip patinka matyti, kaip eina, daro ir fotografuoja. Taigi po šių mokymų tai yra visai kitas lygis, tu jau judi savarankiškai ir dirbi paskui pats. Tai yra labai nuostabu, individualūs mokymai, tai visai kitas lygis, kuriame mes kalbam su tavim, tik tai tu ir aš, kaip sako, akis į akį. Taigi tokie mokymai, savarankiškai ir individualūs, gali tau padėti greičiau išmokti. Na ir pabaigai, spaudžiam laiką, prenumeruokim būtinai, mėlyjei, būtinai paspauskim skambutį, kad nepraleiskit tų video, būtinai pasidalinkit, pakomentuokit po daugiau kaip 4-5 žodelius, kad būtų. Taip YouTube'ui labiau tinka, nes taip supranta, kad žiūri žmogus, o ne tik įjungė, paspaudė laiką ir nuėjo toliau. Ir aišku, kurie neprenumeravę, dar kartą prašau, labai prenumeruokit. Nežiūrėkit neprenumeravę, tai man padės. Nu ir labiau man ūpas didesnis bus naujų temų jums papasakot. Tai štai tokie dalykai paprasti, kuriuos jūs galite padaryti. Užsukti, paskaityti, ką norit išsirenkat ir mokomės toliau. O dabar yra nuolaidos. Dar nepamirškit, kad šiuo metu kaip tik yra nuolaidos tiek savarankiškiam, tiek individualiam fotografijos kursam. Taigi, mėlyjei, dar kartą visiems geros dienos ir iki sekančio video. Visiems iki.